Banko tinklas, kaip ir minėjau, tai yra stipriausia mūsų pusė. Tai yra mūsų investicija, kurią mes atlikome seniai. Šiuo metu iš esmės banko tinklas nesikeičia. Paskutinių dviejų metų laikotarpyje mes padarėme tokį nedidelį pakeitimą, kad mes pradėjome steigti filialų skyrius. Tai yra tinklo struktūra tokia, yra 10 apskričių Lietuvoje, kiekvienoje apskrityje turime filialą, kuris užtikrina visų operacijų ir visą veiklą Lietuvoje. Turime 231 mini banką, ar pavadinkime taupomąjį skyriuką, kuriame dirba vienas ar du darbuotojai ir užtikrina visų bazinių operacijų atlikimą klientam. Turime 12 filialų skyrių jau veikiančių, kurie yra tarpinis variantas tarp filialo ir taupomojo skyriaus. Pavyzdys galėtų būti skyrius Bigė, ar Šiauliuose Akropolį, ar kur kitur. Ir tai yra 5, 6, galbūt 7 darbuotojų apimties skyrius, kuris turi kredito ekspertą, kuris turi tokias stacionarias patalpas ir turi didesnės galimybės aptarnauti klientus. Jeigu kalbėti apie užjūrio rinkas, tai turime labai aiškią viziją, kad turime būti stiprus ir padėti savo klientam vystyti verslą po Baltijos šalyse. Latvijoje tai mes galime daryti pasinaudodami Latvijos Kraibanką paslaugomis. Šiuo metu dirbame steigiant atstovybę Rygoje, buvo pranešimas išėjęs, kad mes tą dalyką darysime. Turime filialą Taline, kurio apimtis šiandien dienai nėra didelės, tačiau mes dirbame nuosekliai, mes investuojame į bankinę programą, į produktus ir žingsnis po žingsnio mes tenai stiprinam pozicijas. Turime keletą atstovybių, kurios šiuo metu veikia Prahoje, Briuselėje, Rygoje, Minske ir Kijeve. Iš esmės tai yra labai mažučiai padaliniai, kuriame dirba vienas ar du žmonės ir jie skirti daugiau informaciją rinkti, sisteminti, klientam teikti tam tikrą informaciją ir tiek. Minėjau jau mūsų taupomųjų skyrių koncepciją, dar dviem sakiniais, jie visi yra veikiantis realaus laiko režimu. Mes visus poreikius kylančius veikiant šitai sistemai patenkinam patys, tai yra patys turime inkasacijos tarnybą, mes nesame priklausomi nuo skandinavų toj vietoj, jie negali mums diktuoti, sakykime, savo įkainių. Manome, kad tai mūsų stiprioji pusė. Mes esame mobilus šito tinklo pakeitime. Tai reikštų, kad mes galime nesunkiai, stebėdami poreikį, keisti dislokaciją šitų namelių ir pasikeitus, sakykime, užsidarius kokiam tai prekybos centrui, perkelti namelį į kitą vietą. Tam reikia tik tai susitarti su žemės savininku, atvesti elektrą ir telefono ryšį. Praktiškai tai gali trukti savaitę, keletą dienų. Ir tai yra tikrai veikiantis dalykas, kuris mus tenkina. Jeigu kalbėti apie banko turtą, metų pabaigoje jis buvo beveik lygus buvusiam prieš metus. Tam yra priežasčių be abejo, yra pokyčiai klientų indėlių bazėje. Jūs galite matyti dešinėje, kad fizinių asmenų, tai yra gyventojų indėliai augo nuosekliai paskutinius 3 metus. Galite matyti, kad įmonių lėšos sąskaitose jos sumažėjo. Lyginant su 2017 metais ir galėčiau tiesiog pakomentuoti, kad realiai rinkoje didžiąją dalimi sumažėjo pinigų kiekis valstybinių įmonių sąskaitose. Tai praktiškai didžiąją dalimi ir atspindi šitas pokytis. O mane skubina, supratau. Kortelės, atkreipčiau dėmesį į grafiką, geltonas stulpelis rodo apyvartų augimą kortelių sąskaitose. Jeigu mėlynis stulpeliai rodo, kad kortelių skaičius išlieka bemaž tolygus, nes rinka yra prisotinta kortelėmis, dirbame ties kokybe, dirbame ties apyvartų didinimu ir tai mums pavyksta. Iš esmės skaičiai yra pasikartojantis prieš tai buvę, tai aš galėčiau tik pasakyti, kad
mūsų pelnas buvo 6,4 milijono eurų už praeitus metus banko. Ir manome, vėlgi, kas yra gerai, kas yra blogai. Gerai tai ir blogai. Mūsų nuomonė tai yra laimėjimas prie šitų aplinkybių, kada daugelis įmonių turi nuostolius, daugelis įmonių jos turi pripažinti ir na, mums kartais tiesiog yra skaudu galbūt ar keista girdėti įvairius samprotavimus, įvairiausių, nežinau, analitikų, spaudos atstovų, žinovų ir nežinovų, kaip tie pelnai yra daromi, kaip jie yra, reiškia, piešiami, kaip jie yra ten, kokie tai neteisingi atidėjinėja, dar koks dalykas. Patikėkite, diskusija su auditoriais metų pabaigoje būna labai labai sunki ir labai labai ilga. Ir kad auditorius vis tik tai patvirtintų tas ataskaitas, mums tenka dirbti praktiškai 2 mėnesius su jais. Tai tas pelnas yra tikras, jis yra patvirtintas auditorių ir atidėjiniai yra padaryti tinkamai ir reikiamai. Tą galėčiau patvirtinti. Negaliu nepaminėti mūsų euroobligacijų emisiją, aš manau, kad daugelį domino tas klausimas. Iš tiesų žingsnis buvo įdomus, įgyjome labai įdomios patirties ir svarbios patirties. Buvo sunku tą atlikti, kadangi iš regiono buvome praktiškai pirmieji, neskaitant Parekso, kuris leido, buvo išleidęs tuo metu emisiją. Ypatingai buvo sunku kalbėti su investuotojais, bandant paaiškinti, kuo mes skiriamės nuo Latvijos ir kad mes ne Latvija, kas yra Lietuva, kuo jinai, kodėl jinai turi būti gyva ir kaip ten kas. Na, diskusija labai sunki. Aš manau, kad šiandien dienai praėjus 2 metam po tos emisijos iš leidimo, jinai būtų ne ką lengvesnė ir manyčiau, kad toje vietoje turbūt yra iššūkis ir užduotis mums visiems kartu kalbėti apie tai, kalbėti su visais įmanomais partneriais, investuotojais, kad mes vis tik tai skiriamės, kad mes turime savo ypatumų ir kad mes esame stiprus. Emisijos nominali vertė buvo 175 milijonai eurų. Tuo metu tai buvo sutarta, reiškia, kad mokėsime 7% metinių palūkanų. Tuo metu tai atrodė beprotiškai daug. Mes ilgai svarstėme, svėrėme, ar reikėtų tą daryti, ar tai yra beprotybė. Nusprendėm, kad tai yra protingas žingsnis ir manau, šiandien dienai su tuo turėtų sutikti visi. Liko metai iki emisijos išpirkimo. Taip jau sutapo, kad praktiškai vakar mes pervedėm kuponą už 2 metus. Šiandieną išplatinom informacinį pranešimą visiems investuotojams, kurie turi įsigyję mūsų obligacijų. Noriu atkreipti jūsų dėmesį, kad pinigai, kol jie pasieks jūsų sąskaitas per tarpininkus, manau, gali praeiti keletas dienų, dėl to na, tiesiog nereikėtų labai nerimauti. Tarpininkas yra City bankas Londone, kuris perves pinigus visiems tarpininkam, kurie vėlgi perves pinigus jums. Tai jeigu kiltų kokių tai nesklandumų ar neiškumų, labai prašyčiau kreiptis tiesiog na, jūs aptarnaujančius tarpininkus. Be abejo, jeigu neįsispręs, duokite mums ženklą, mes pabandysime iš savo pusės tai padėti.